Laba diena. Esu Bronislava Kiselienė, Vrublevskių bibliotekos bibliografija. Norėčiau jūs supažindinti su akademiko Vytauto Gudelio palikimu. Pradėsiu nuo Gudelio eilėraščių, kuris jis visą laiką rašydavo. Bet vis dėlto brangiausia iš visų yra man Pajūrio žemelė. Tai Kuršių nerija, Šventoji, Palangos mėlingieji krantai. Ištrauka iš Vytauto Gudelio, kaip aš norėčiau. Geografas, geologas, okeanologas, naujų gamtos tyrimų pradininkas, pedagogas ir mokslo organizatorius. Lietuvos mokslų akademijos tikrasis narys, akademikas. Lietuvos valstybinės mokslų premijos laureatas. Upsalos universiteto Švedija garbės daktaras. Europos Sąjungos krantų apsaugos asociacijos garbės narys. Tarptautinio fondo Via Baltica laureatas. 2003 metais apdovanotas Lietuvos geografų draugijos profesoriaus Kazio Pakšto medaliu. Vytautas Gudelis gimė 1923 metais Liepos 9 dieną Kaune. Lietuvos kariuomenės gydytojo Kazimiero Gudelio ir Monikos Šiškaitės Gudelienės šeimoje. Mokėsi Panevėžio berniukų gimnazijoje. Nuo jaunystės domėjusi tolimų kraštų geografija, susirašinėjo su kitų šalių gamtininkais, keliautojais. 1939 metais žurnale Kosmos paskelbė pirmąjį straipsnį Purari naujosios Gvinėjos širdis. 1941 metais pradėjo geologijos studijas Vilniaus universitete. Studijuodamas klausėsi architektūros istorijos paskaitų. Populiarius naujai atrastus įvykius spausdino laikraščiuose Naujoji Lietuva, Tėviškė, Dzūkų žinios, žurnaluose Mūsų gamta, Mokslas ir gyvenimas, Literatūra ir menas ir kituose. 1943-1944 metais vokiečiams uždarius universitetą dirbo asistentu Lietuvos geologijos tarnyboje. Nuo 1944 metų pabaigos tęsė mokslus ir 1947 įgyjo geografo specialybę. Baigęs studijas, būsimasis mokslininkas pradėjo tyrinėti Baltijos jūros ir Lietuvos kvartero sandarą. 1954 metais apgynė geologijos ir mineralogijos mokslų kandidato disertaciją Baltijos jūros geologinė raida vėlyvajame gliacele ir postgliacele Lietuvos TSRS ir Kaliningrado srities ribose. 1956 metais jam suteiktas kvartero geologijos specialybės vyriausiojo mokslininko bendradarbio vardas. 1968 metais Gudelis apgynė geografijos mokslų daktaro disertaciją Pabaltijo reljefas ir kvartero dariniai, kurioje nagrinėjo Pabaltijo žemės paviršiaus ir kvartero nuosėdų dangos susidarymo dėsningumus. Šis darbas išleistas knyga 1973 metais rusų kalba. Jis yra svarbus ne tik Lietuvos, bet ir užsienio šalių tyrinėjams. 1969 metais mokslininkui suteiktas profesoriaus vardas. Baltijos jūros geologijos istorija visą laiką buvo pagrindinė Vytauto Gudelio tyrimų tema. Jo darbai įspausdinti įvairių šalių leidiniuose – Pšeglat geologičnai Varšavoje bei Trėgės jūr Merinskiungė Berlyne ir kituose – monografijose, Kuršių nerija, Baltijos jūros geologija, Baltijos jūros kvartero istorija, geomorfologijos evoliucija. Lietuvos įjūrys ir pajūrys. Pastarasis yra išskirtinis akademiko darbas, kuriame apibendrinti daugelio tyrimų rezultatai. Svarūs Vytauto Gudelio nuopelnai lietuviškos terminijos srityje. Mokslininko dėka atsirado ir prigijo per 340 naujų mokslinių terminų, išleisti žodynai. Geologinių terminų žodynas lietuvių, rusų, anglų, vokiečių, prancūzų ir lenkų kalbomis 1953 metais. Geologijos ir fizinės geografijos terminų žodynas rusų ir lietuvių kalbomis 1956 metais. Jūros krantotyros terminų žodynas lietuvių, rusų, vokiečių, anglų
kalbomis 1993 metais. Akademikas atliko Pajūrio bei Pamario toponimikos tyrinėjimus. Daug straipsnių parašyta apie įvairių gyvenviečių vardų kilmę, liaudiškus gamtos terminų aiškinimus, rinkta medžiaga apie laivų statybos istorijos tyrimus. Nemažai žodžių paaiškinta mažoje lietuviškoje tarybinėje enciklopedijoje. 2006 metais išleista knyga Lietuvos pajūrio žvejų marinistikos įvardai. Daug dėmesio ir energijos Vytautas Gudelis skyrė redaktoriaus ir surandarytojo pareigoms. Jis buvo per 26 mokslo darbų, rinkinių ir monografijų sudarytojas. 1963-1982 mokslininkas buvo plačiai užsienyje žinomo tarptautinio mokslinio leidinio Baltika redaktorius, redagavo 7 tomus. 1960 metais išleisti stambus jo redaguoti darbų rinkiniai, skirti 19-ajam tarptautiniam geografų kongresui Stokholme ir tarptautinio geologų kongreso 21-ajai sesijai Kopenhagoje. 1958-1990 redagavo geografijos metraštį viso 27 tomus. Ir daugelį kitų leidinių. Buvo nuolatinis Lietuvos enciklopedinių leidinių autorius ir konsultantas, Lietuvos mokslo akademijos leidinių redakcinių kolegijų narys. Mokslininkas rašė pratarmes knygoms, albumams, vertė į lietuvių kalbą mokslo knygas ir straipsnius, recenzavo leidinius. Vytautas Gudelis dalyvavo tarptautiniuose kongresuose ir konferencijuose. Lankėsi Vokietijoje, Suomijoje, Lenkijoje, Švedijoje, Lundo, Turku ir Upsalos universitetuose skaitė paskaitas. Mokslininkas buvo kviečiamas į įvairias tarptautinės organizacijas. 1961 metais Varšuvoje tapo Tarptautinės sąjungos kvarterui tirti ir jos komisijų narių korespondentu. Tarptautinės geofizikų ir geodezininkų sąjungos Holoceno komisijos nariu. Visą savo gyvenimą Vytautas Gudelis dirbo pedagoginį darbą. Išugdė didelį būrį mokslininkų. Profesoriui vadovaujant buvo parengtos 27 disertacijos geografijos ir geologijos mokslų kandidatų laipsnių įgyti. Daug disertacijų oponuota. Nuo 1952 metų Vytautas Gudelis vadovavo 42 mokslinių tyrimų temoms. Dalyvavo tarptautiniuose projektuose ir valstybinės reikšmės mokslinėse ekspedicijose. Mokslininkas subūrė ir vadovavo jūros krantų dinamikos tyrimų mokslinėje mokyklai. Jis laikomas žemės plutos naujausių judesių neotektonikos tyrimų pradininku Lietuvoje. Vytauto Gudelio autoristei priklauso per 600 mokslo darbų, paskelbtų Lietuvos ir užsienio šalių mokslo leidiniuose bei periodikoje. Akademiko 70-mečio proga Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka 1994 metais išleido bibliografijos rodiklę Vytautas Gudelis, sudarytoja B. Kiselienė. Minint 80-ąjį jubiliejų, 2003 metais leidinėje geografijos metraštys tomas 38 numeris 1 paskelbtas jos tęsinys apimantys 1995-2002 metus. 2011 metais abi rodiklės buvo apjungtos ir išspausdintos monografijoje akademikas Vytautas Gudelis, kurio sudarytojas ir mokslinis redaktorius Algimantas Grigelis. Bibliografija apima akademiko Vytauto Gudelio rašytinius darbus. Joje suregistruotos knygos, straipsniai, pranešimai, redaguoti ir recenzuoti leidiniai, vertimai, straipsniai apie jį. Atsispindi jo kaip disertantų mokslinio vadovo ir oponimento veikla. Rodiklę sudaro 800 bibliografinių įrašų, 600 įrašų V. Gudelio darbai, o 192 straipsniai apie jį. Tai vertinga pagalbinė priemonė tyrėjams, biografams, studentams, pagaliau tiesiog bičiuliams, kuriems paranku turėti gausių darbų sąrašą vienoje vietoje.
Vytauto Gudelio gyvenimas ir mokslinė veikla įsamei atskleista anksčiau minėtoje monografijoje akademikas Vytautas Gudelis. Rankraštinis akademiko archyvas saugomas Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių skyriuje fonde 323. Tai itin vertinga Lietuvos geologijos ir geografijos paveldo dalis, į kurią įeina rankraščiai, paskaitų konspektai, vertimai, tarnybiniai dokumentai, konferencijų, komisijų medžiaga, knygų ir straipsnių mašinraščiai, įvairios fotografijos, laiškai, piešiniai, brėžiniai, įvairūs asmeniniai dokumentai. Laimingas mokslininkas gyvenimo kelyje sutikė savo didžiąją meilę Baltiją. Sutiko ir to pakako, kad 60 dešimtmečiams būtų atsidėta Baltijos jūros, jūros krantų, pajūrio kopų dinamikos tyrimams. Visų jį pažinojusių atmintyje Vytautas Gudelis išliks kaip neįlinė asmenybė, dėjusi fundamentalius pamatus platiems Baltijos jūros geologinės istorijos tyrimams.